Mano vardas Laurynas, šiuo metu užsiemu auto verslu. Buvau emigravęs Didžiojoje Britanijoje, tenai praleidau 8 metus. Didžioji dalis asmeninių įvykių nukreipė į sprendimą, kad gal reikėtų išvažiuoti. Išvažiavau tiesiog pasižiūrėti, kaip tai atrodo, kultūra, darbas kitur. Planas buvo tenai pabūti metus ir truputėlį užsidės. Buvo šokas, nes mano pirmas nuvykimas buvo Škotija, vidury niekur, į kalnus. Ir staiga tu suvoki, kad iš tave yra tavo naujas gyvenimas. Taip supranti, įsivažiuoji į ritmą, darai darbus ir tai pasidaro natūralu po kurio laiko. Turėjau 2 tikslinės kompanijas, kuriuose norėjau dirbti. Labai ilgai ir sunkiai sekėsi gauti darbą ir vienu metu gavau 2 iš karto. Tikrai turbūt gerai sekėsi, tik tai ties kažkurio metu užau, man tai atsibodo ir mečiau viską. Paskutinius metus ilgą laiko tarpą manie kaupėsi mintis, kad jau reikėtų grįžti. Pas mane atvažiavo draugai, mes kartu praleidom savaitę. Ir dar tų pačių atostogų metu nuėjau į vieną pasimatymą su mergina, įsimylėjau ir per 3 dienas grįžęs į Angliją nusprendžiau, kad aš važiuoju atgal. Tu supranti, kad geras atlyginimas kažkurio metu yra išleidžiamas brangių daiktų pirkimui, kad pateisinti liūdesį, kurį tu jauti dėl to, kad tų žmonių, kurių šalia tavęs nėra, užpildymų. Kažkurio metu visuomenėje buvo piešimi grįžtantys emigrantai besitaškantys pinigais. Tai ta vat, grįžtantį emigrantą vat, tik tiek visuomenė ir mato tas 2 savaitės. Bet niekas nemato to, kiek daug ir sunkiai jis tenai dirba, ir kiek daug jis išgyvena, ir kiek daug psichologinių duobių jis turi tenai būdamas vienas. Ar aš pamenu dieną, kad aš grįžau, o wow, to aš turbūt niekad nepamiršiu. Tas jausmas, kai tu išlipi iš lėktuvo suvokdamas, kad šį kartą tu neturi bileto atgal į Londoną, jis toks keistas, toks jausmas, kad už tave susitrenkė duris. Tu kaip ir namie, bet baisu. Pirmam savo darbe aš visiškai nepritapau. Mano suaugusio gyvenimo pradžia ir visa kultūra, kurią aš gavau, jau buvo nebelietuviška. Ir aš dar tik mokausi, kaip man iš naujo bendrauti su žmonėm, nes tai yra kaip ir mano kultūra, bet aš taip seniai gyvenau, kad aš matau, kad aš gerokai pamiršęs, kaip iš tikrųjų reikėtų elgtis. Tada man kilo idėja, kad čia yra dalykai, kuriuos aš suprantu. Aš padėjau įsigyti automobilį vienam draugui, kitam draugui, trečiam draugui. Vienas draugas sako, tai gal tu iš to kažką gali padaryti, kad galėtum pats gyventi. Atsirado vienas klientas, antras, trečias ir dabar jau jų pakankamai tiek, kad aš galiu iš to gyventi. Ką aš pasakyčiau žmonėm, kurie galvoja ar važiuoti? Važiuokit. Visi važiuokit tam, kad įsitikintumėt, kad žalia nėra žalesnė. Tiesiog arti labai labai toli nuo Lietuvos bus daug sunkiau negu arti čia.